Hallo liebe Žalgiris-Fans, ich wünsche euch frohe Weihnachten und ein schönes neues Jahr. Joyeux Noël, bonne fête de fin d'année, protégez-vous et prenez soin de vos familles. Bisous. Ich wünsche euch allen ganz schöne Weihnachten, genießt die schöne Zeit und dann natürlich noch allen ein guter Rutsch ins neue Jahr. Всем лінкюлінг му швенчу. Srećan Božić i novogodišnji praznici svim navijačima i ljudima koji vole Žalgiris. Passando para desejar feliz Natal e feliz ano novo a todos, que Deus abençoe a vida de cada de vocês. Visų su artėjančiam šventom kalėdom linkiu namų šilumos ir jaukumo ir gražių ateinančių švenčių. Za sve ljubitelje zeleno-bele boje, srećan Božić i srećana nova godina. Linksmų ir jaukių švenčių jums ir jūsų šeimynom. Žalgiris fans, jamamunina afinšiepa. All the best for Žalgiris family. Merry Christmas and Happy New Year. And I want to say Feliz Navidad i vamos Argentina. Dragi navijači, želim vam blagoslovljen Božić i sretnu novu godinu. Puno uspjeha i sreće. Norėčiau palinkėti gražių naujųjų metų ir kalėdų ir palaikykite Lietuvos futbolą ir Vilniaus Žalgirį. Navijači Žalgiris, želim vam sretnu novu godinu i sretne praznike i za mir u svijetu. Gerų artėjančių švenčių. Mogu iš įgoni oduntutų ešė gyrigo fumo pobo intruti fuma ešė gom. Sretan Božić i sretna nova godina, ugodni praznici i odmorite se od nogometa i vidimo se sljedeće godine. Po tokiu audringu metu visiems palinkėsiu šilumos, ramybės, jaukių šventų kalėdų ir dar geresnių ateinančių naujųjų metų. Sėkmės.